Sveiki visi, dabar toks trumpas filmukas apie tai, kaip taupiai būtų galima panaudoti montavimo putas. Kadangi naudojame, sakykime, nedaug savo reikmėm, gal to daugkartinio pistoleto pirkti ir nelabai apsimoka. Tokiu atveju perkam putas su prisukamu vamzdeliu. Dažnai būna taip, kad tiesiog tokio balionėlio putų mums yra per daug ir jo atlieka. Jis kaip ir skaitosi vienkartinis, bet jį galima panaudoti ir antrą kartą. Tam reikalui yra Pernosil cleaner skystis, plaunantis, tirpdantis putas. Nereiktų sumaišyti su skysčiu remover, kuris yra jau sudžiūvusioms putoms tirpinti. Šitas yra skirtas plauti daugkartiniam pistoletam. Aš juo naudojuosi sėkmingai su vienkartiniais pistoletais, šitais vadinamais vamzdeliais. Jeigu matau, kad man putų atlieka gana nemažai, aš noriu pasilikti kitam kartui, tiesiog nusuku šitą vamzdelį nuo balionėlio, užmaunu ant ploviklio cleaner, išplaunu vamzdelį ir išplaunu visą ertmę čia, kad neliktų nei kiek putų. Ir sėkmingai uždarius, kadangi putų nelieka, viskas užsidaro, jos balionėlis paprastai neuždžiūsta ir jį galima panaudoti dar ir kitą kartą.